kai pradėjau sportuoti karate, būdamas 7 metų ir perėjau 14 į titaną. Ir norėjau daugiau kontaktų, dėl to išrinkau šį sportą. Nežinau, kažkaip pradėjau jį sportuoti, patiko ir tada norėjau būti geriausiu. Todėl daug darbo įdedu. Viską reguliuoja treneris, darau dvi treniruotes į dieną, bėgu krosą ir vakare sportavimo klube. Labiausiai įsimintina kova buvo pirmas kartas, kai jie turnyre Žalgirio arenoje. Aš jos nelaimėjau, bet paliko didelį įspūdį, didelė minia buvo ir rodžiau gražią kovą. Pasaulio Muay Thai čempionatas antra vieta. Matas Kultaražinskas klube turi pravardę Matas Automatas. Bet man jisai yra pultelis, todėl kad jisai viduje yra labai geras. Geras vyras, jau subrendęs. Manau, kad atėjo laikas visam pasauliui išgirsti apie jį, ką jis ir padarė šiais metais Tailande. Ten iškovojo vicečempiono vardą. Manau, kad 67 kg Lietuvos kovotojai greitai drebės išgirdę Mato pultelio, Mato automato, Mato Kultaražinsko pavardę. Po pasaulio čempionato likome pasiruošti dar 10 dienų ir nuvažiavome per kelias stovyklas ir štai taip ir pakeltume vaikus. Mėgstu spausti visada pirmą kartą. Ir kaip ir sakau, aš mėgstu vienas pabūti, kadangi gyvenu šalia miško, tai bėgu ir pabėgioti ramiai, bei noriu kvapuoti ir galvoju, kaip vainėti kovą. Priešinkai noriu pasakyti, kad bus nukirstas antram raunde ir labai visiems patiks. Ir visus kviečiu. Rugsėjo 21-oji. Žalgirio arena. Pasaulinis turnyras KUK World Grand Prix 2019. The Angels ir įspūdinga šou programa. Išankstinius bilietus platina etiketa. Visa informacija bushido.lt. Tete-tete kazino.